Sveiki visi, esu kineziterapeutas Marius ir šiame video turėtų suklusti visi tie, kuriuos dažnai kankina stiprus, ūmus nugaros skausmas. Sukūriau naują video kineziterapijos programą, kuri taip ir vadinasi – ūmus nugaros skausmas. Ką daryti ir ko nedaryti. Noriu papasakoti apie šią video kineziterapijos programą ir kuo ji gali būti jums labai naudinga. Ūmus nugaros skausmas tai yra stiprus nugaros skausmas, kuris atima žmogaus savarankiškumą, darbingumą ir dažniausiai atsiranda dėl staigaus pasilenkimo, dėl staigaus pasisukimo, dėl sunkių daiktų kėlimo, arba ši priežastis gali būti kombinuota. Kuo ūmus nugaros skausmas yra pavojingas? Visų pirma, jisai atima žmogaus savarankiškumą ir darbingumą. Žmogus tampa priklausomas nuo kitų ir dažniausiai turi išeiti į kažkokias tai nedarbingumo atostogas. Jeigu žmogus gydosi netaisyklingai arba visiškai nesigydo, tiesiog kenčia, geria nuskausminančius ir viskas, nedaro pratimų, neaktyvuoja tų raumenų, kuriuos reikia aktyvuoti, ir tokiu būdu nugaros ūmus skausmas gali pereiti į lėtinį nugaros skausmą, kuris gali tęstis metus. Ir būtent tą ūmų nugaros skausmą labai rekomenduojama išsigydyti pilnai, kad netaptų jisai lėtiniu. Ir ką būtent reikia daryti užklupus tokiam ūmiam nugaros skausmui? Visų pirma, reikia būti kuo labiau savarankiškam ir darbingam, kuo labiau save apsitarnauti. Tai yra nueiti iki tualeto, iki virtuvės, pasidaryti valgyti, pasikloti lovą, nueiti tiesiog judėti namuose, kuo daugiau judėti namuose. Ko negalima daryti? Tai vėlgi žmonės čia daro labai daug klaidų ir turbūt didžiausia klaida yra ta, kad žmonės tiesiog paima atsigula ir guli. Ir guli dažniausiai netaisyklingai padėti, susilenkę, susirietę, kas dar labiau provokuoja nugaros skausmą. Ir gulėti rekomenduojama pagal Pasaulinę sveikatos organizaciją, pagal masinius vadovėlius, pagal masinę medicininę literatūrą maksimaliai 2-3 dienas. Todėl, kad ilgiau gulint atrofuojasi raumenys ir ūmus skausmas gali tapti lėtiniu, gali dar labiau sumažinti žmogaus darbingumą. Taigi, aš sukūriau video kineziterapijos programą ūmiam nugaros skausmui gydyti. Ir į šią programą sukėliau 13 metų savo kaip kineziterapeuto patirtį, praktikinę patirtį. Ir gausite programą video formatu, sužinosite, ką reikia daryti užklupus tokiam ūmiam nugaros skausmui. Jau keletą dalykų pasakiau. Taip pat sužinosite, ko negalima daryti. Taip pat keletą dalykų jau labai svarbių dalykų pasakiau. Kartu atliksime 5 be galo svarbius pratimus gulint ant nugaros. Tokių pratimų jūs tiesiog nerasite internete, nes jie atėjo iš patirties, iš vadovėlių, iš praktikos. Ir mes aktyvuosime tokius raumenis, kurie dažniausiai būna nusilpę ir jų aktyvavimas, jų aktyvacija gali žymiai sumažinti tą ūminį nugaros skausmą ir žmogui pagerinti savijautą, pagerinti darbingumą, pagerinti judrumą. Taip pat ištempsime spazmuotus raumenis, dažniausiai spazmuojasi juosminė stuburo dalis, spazmuojasi sėdmenys labai stipriai ir tai yra natūrali organizmo reakcija, bet šita reakcija daro meškos paslaugą. Ir būtent reikia tokius spazmuotus raumenis ištempti ir šitos video kineziterapijos programos metu aš jums viską parodysiu. Taip pat jūs gausite PDF dokumentą,
Tai yra trumpa suvestinė visos informacijos, kuri yra šioje video kineziterapijos programoje. Taigi, tą PDF dokumentą galėsite atsispausdinti ir turėti po ranka, pasidėti kažkur tai matomoje vietoje, tam, kad jeigu kitą kartą jūs užklups toks vėlgi nugaros skausmas, jūs žinosite, ką reikia daryti. Ir greitai atgausite savo savarankiškumą ir darbingumą. Taip pat paminėsiu nuskausminančias, tai yra antianalginės padėtis, kurias atlikus žymiai sumažės juosmens apkrova. Tai yra naudosime pagalbę, naudosime kėdę ir parodysiu, kaip galima nuimti skausmą, nuimti įtampą nuo juosmens, nuo kojų ir tokiu būdu sumažės pats skausmas. Šitą video kineziterapijos programą jūs galite užsisakyti dabar, jinai atsidarys automatiškai, nuorodą jūs rasite video aprašyme ir taip pat labai svarbu paminėti, kad video programa liks jūsų neribotą laiką, tai yra jūs ją galėsite žiūrėti jums visiškai patogiu metu per bet kokį mobilų įrenginį, kompiuterį, telefoną, planšetę. Ir tiek sėdėdami už stalo, tiek gulėdami lovoje. Ir suteikiu 30 dienų 100% pinigų grąžinimo garantiją. Grąžinsiu jums pinigus, jeigu šita programa kažkokiu būdu jums netiks. Nors neįsivaizduoju, kaip taip gali būti, nes tai yra per mano praktikinę patirtį pereita visa informacija, aš ją pateikiu ir tikrai garantuoju už jos vertę. Taigi, jeigu turite klausimų, mielai juos atsakysiu. Ir taip pat labai noriu paminėti, kad užsisakę bet kurią video kineziterapijos programą, jūs galite drąsiai rašyti man elektroniniu paštu arba susiradę kontaktų formą per svetainę. Ir kviečiu užeiti kineziterapija3.lt, joje rasite ne tik šią video kineziterapijos programą, bet ir kitas svarbes kineziterapijos programas. Iki.